lietuviai iš prigimties yra pakankamai kantrų žmonės, bet mums kantrybė jau senka. Ir tik nuo mūsų supratingumo, sąmoningumo priklausys mūsų visų ir mūsų vaikų ateitis. Daug lietuvių yra emigravę ir visi sako, mes sugrįžtume, jeigu būtų normalus gyvenimas. Normalų gyvenimą galime padaryti tik mes patys. Niekas už mus nepadarys, niekas nenusileis iš už tų debesų, kur mūsų išrinktieji įsivaizduoja, kad nuo angelų siųsti. Visą tai turim padaryti mes. Tik darbas ir darbas mūsų laukia ir pakankamai sunkus. Protingi ir veiklūs žmonės jau daug emigravę. Bet daug protingų ir atsakingų, dorų žmonių mūsų tarpe yra ir mes matome visą jūrą žmonių, kurie tikrai nori kitokios Lietuvos. Mūsų trečias mitingas organizuojamas, ketvirtas, jeigu įskaitant tą, kur padėjom amžinatilsį Čilinskui organizuoti, tai buvo apie 7000 žmonių, žmonės turėjo viltį ir ką daro valdžia atėjusi, pastebėjusi, kad jėga būrėsi, jie pradeda skaldyti. Provokatoriai, kūrimai partijų satelitinių visuomeniai judėjimai, įvairūs provokuojantis asmenys, kuriantis programas, projektus, kurie suskaldo tautą. Būkime budrus, budėkime, mūsų tėvynė verkia, trypiama mūsų tų išsigimusių žmonių, neturinčių saiko, grobiantis ir skurdinantys žmonės. Apie tai daug pasakys mūsų svečiai, kurie atvažiavę iš daugelio Lietuvos miestų. Pasakykime garsiai, kad gana mus skurdinti, ponai, gana! Sušūkime garsiai, gana! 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 Tai ar gerai, kad tokie mitingai vyksta? Gerai, aš jau 6 metai po Vilnių vaikščiau. Čia susirinkę žmonių, Vilniui susirinka, bet kažkas labai nenori. Vat buvo toks Ozolas tenais, Kostis Raudonas, darė mitingus, paskui ilgai vaikščiojo po teismus, suprantate. O aš esu šauklys Lietuvos, tai aš vat naudoju tos žodžius. Šaukiu aš tautą, protingas galvas, darbo rankų milijonus, statysim Lietuvą, ateities Lietuvą, su fabrikais, su žemės ūkiu, bus darba, bus uždarbė tinginiams bizūną, vagis melagius palidėsim skaistyklom, giedokit rytmečio gaidžiai Lietuvos tamsią naktį, kad baimės melo, vagių šmėklos netektų galių, te padeda mums Dievas, valio jaunas žmogau, valio Lietuvai, ateities Lietuvai, mūsų Lietuvai. Ar jūs tenkina Kauno miesto savivaldybės atstovų atsakymų? Ar jūs iš to atsakymų ką nors suprato? Gėda! Kaip ir man patinka nerūpestingai leisti laiką, mėgaujantis kasdieniais gyvenimo malonumais. Puiku, bet ar neatėjo laikas nusimti rožinius sakinius ir bent trumpam apsidairyti? Apsižvalgyk aplinkui po mūsų kraštą. Tai yra mylės, harmonijos ir turtingos kultūros lopšys.